vedėjų laida. Numeris 10. Įrašyta 2018 metų birželio 22. Su jumis laidų vedėjai. Po bankės alaus šventinė nuotaika širdyje ir šito būto karoliniškėse. Aš Mindaugas Tambrauskas. O galingasis Veryga, prašau nedrausti visiems po duonos trupinį ir degtinės po samtį vartoti. Andrius Rudokas. Ei, Andriau. Ei, Mindaugai. Kur tortas? Tai bus tūlikė. Na taip, kai sakė, laidų vedėjų laidai jubilėjus proga, tai tik toks tortas ir tinka. Sveiki, mėly klausytojai. Skanaus. Jeigu kartais jums buvo įdomu, kas čia, tai čia buvo laidų vedėjai. Laidų vedėjai. Facebook'e, YouTube'e ir visur kitur. Oi, taip, Facebook'e, laidų vedėjai, laidų vedėjai, Facebook'e, YouTube'e, laidų vedėjai. O šiaip internete laidų vedėjai.eu. Taip. Ir dar visur kitur, nu, kaip sakant. Instant spamas. Visur jūsų gyvenime. Net jeigu jums patiko mūsų intro, gal galite mus palaikinti Facebook'e, man būtų labai malonu, nes tada galėtume tęsti savo veiklą. Dar 10 laidų pakankintume. Aš gal dar 10 metų? Nu, pradžiai po 10 laidų. Gal žmonės kankinasi, žinai, gal galvoja, nedarys nieko ir išeisim. Ne, nevelnio. Grūsim, kol pateks. Taip, kaip sakė žymus prievartautojas. Oi. Oi, gerai, kaip Andriau. Pradžia. Kokia šiandien tema? Šiandien tema yra... Ne. Žinai, gerai, sakyk tema. Okay. Tai kokia? Ne, aš norėjau sakyti, šiandien mes atsinaujinusi laida. Taip, atsinaujinam, nes, nu, tipo, 10 laidų mes jau čia šitą bandom išsukti jum į ausį ir norim patobulėti, todėl bandysim gerinti situaciją ir žiūrėsim, kas gausis. Taip, tai jūsų šiandien laukia, žinoma, senas geras pokalbis apie šventes. Ja, pagalvom, reik aptart. Taip, bendrai apie šventes. Tada naujoji rubrika. Savaitės įvykis laidoje. Jo. Eik. Savaitės įvykis. Tarapampam. Taip, eik tu. Ir galbūt netgi bus vienas segmentas su Mindaugu susijęs, ane? Jo, nu pažiūrėsim. Pažiūrėsim, kaip gausis, kaip sakant, nėra čia ko vyt velnė į mišką, nu, prieš tai, kai dar jo net nepamatėjai. Taip, aš dar gal žinai, patiks. Prieš besiruošdamas štai laidai buvau sugalvojęs kitą intro, bet pagalvojau, kad jis netinka kaip intro, nes bloga pradžia, pusė darbo. Taip. Tai galvojau, aš vis tiek šinai turiu. Aš norėjau tokią frazę, kad tipo šventinė laida ir norėjau sakyti. Čia kvepia šventiška nauja laida, šventiška nuotaika, kvepia jubiliejum ir neskalbtom Mindaugo kojinim. Nereikia, vakar keičiau. Taip, būtent, tai jos ten kitas. Jep. Nu, ką padarysi, žinai, laida reikalauja pasiaukojimo, tai... O tu, žinoma, kaip sakant, jau turėjai priprast prie manęs per šitiek laiko. Aš seniai nieko nebeužuodžiu. Nu, tai... Daug ką paaiškino. Jo. Gerai. Tai apie ką, Andriau? Apie ką dabar tu nori man papasakot? Tai čia... Čia buvo kas? Čia šiaip sau buvo. Naikintuvas čia pro šalį. Oh my god. Aš tau noriu papasakot, kad aš manau, reiktų pradėti nuo segmentų. Taip. Nuo kurio tu pasirink, nes tik tu gali jį paleisti. Kokio. Matyt. Let's hear it, Mindaugai. Taip, gal papasakojim, apie ką čia bus, ar po to papasakojim? Paskui papasakojim. Gerai, aš tikiuosi, kad čia šitas mygtukas, nes neužsirašiau ant jo. Nu, bandom. Kaip tau čempionatas futbolo?
Čia čempionatas visai neblogai. Nusivyliau Lenkais biškutį. Oi, o aš argentiniečiais. Nu, kai sakant, mes susirinkom geriausius. Jau, jau. Nu ką padarysi, žinai, jau. Būna visko, būna. Būna net ir seniai galintis. Gali. Andrius žvengia, nes... Labai tikiuosi, kad jis iš antrą kartą pataikys. Spausi kitą mygtuką. Andrius tai tikėsi, kad mes kitą rubriką paimsim. Ne mane, kad kuliaco mus. Atsukiai rinktis. O futbolas, kaip sakant, yra šio mėnesio šventė. Nu, man taip sakė komentatorius. Jis visiškai teisus. Taip. Aš visą laik švenčiu. Aš vakar negalėjau švęsti. Sunku paėt būna. Jo, mes taip užšventėm, kad po to kitą dieną buvo sunkiau, net nebegalėjau švęsti. Kaip sakant, teko praleisti šventimą. Jo, teko pit stopą padaryti. Tai vat, Lenkam nelabai pasisekė, kaip sakant, ten dar kažkas žaidė. Sakė, Egiptai prieš Rusiją, Rusija vėl ten nežmoniškai sutarnavo. Tai Rusai, nu, jie favoritai. Jo, čia, kaip sakant, net keista, kad vat būtent Rusijoje žaidžiant, rusai laimi. Nesąmonė. Tikrai ten nebegioja kažkas su magnetu po žemė, o kamuolį metalo, žinai, pridėta. Oi. Ne, tai žinai, teisėjas. Ne, čia, tokios... tik teisėjas nori švilpt ir pažiūri tiesiai putkiai į akis ir sako, ne, aš nešvilpsiu. Aš manau, kad jam labiau padeda tas raudonas taškas ant kaktos. Ar ant jo kaktos, ar žmonos kaktos? Abiejų. Abiejų, kaip mėla. Tai va, tokios va, konspiracinės teorijos on laidų vedėjai. Yes. Na tai ką, perinam prie kito. Bandyk segmentą. Nu, Andriu, eik tu! Va. Ką apie šitas... Šita nauja mūsų rublika. Rubrika. Yra skirta žmonėm, kurie nori žinot, kur nueit šią savaitę. Ja, mes jums pasakysim, kur nueit. Nu, eikit jūs visi. Taip, eikit jūs visi. Kur? Birželio 27 dieną, 16 valandą Rotušės aikštėje vyks Indiškos kultūros festivalis. O kurio miesto Rotušės aikštėje? Vilniaus tikriausiai. Na tai daug ką paaiškina. Jo. Ne daug ką, vietą paaiškina. Vietą paaiškina, va. No. Bet prašau, žiūrėk, vat ir pasakiau, kur tau eit. Taip, la, kas ten bus? Žodžiu. Kas? Indiškos kultūros festivalis. Tai tipo čiučki-čiučki? Čiučki-čiučki kažkoks. Žodžiu, buvo parašyta, kad iš pradžių atidarymas. Paskui parašyta buvo taip. Džiaugsmingas vežimo traukimas. Eisena per gatves, ne tam tikras. Tai čia man primena tuos krišnaitus. Va, hare, hare, krišna. Hare, krišna, hare, krišna. Cing, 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 cing. Tai bus panašiai šis viduje, tik indiškai. O tai... Tik tai, čiong, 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 aloha, čiong, čiong, ten, na, indai, indiškose filmuose, jeigu vis laik angliškų žodžių neftiemų yra. Išiuliarė, laptop. Jo, ten, čia ne, man, ne, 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 I kill you, ne, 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 Terminator, ne, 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 I died. Jo, jo, jo. Tai va. Bet tai Hare Krishna irgi, man atrodo, ten indiškas reikalas. Kažkas panašaus. Kad čia užsuko tokį promą. Na, pažiūrės, nueikit kas nors... Parašykit mums taip. Į Facebooką, ką matėt, ką girdėjot. Žodžiu, atrodo, kad... Mums įdomu. Aišku, čia taip nesibaigs, čia, kad atrodytų, kad šūdas eiks per gatvę, žinai, kur va indų. Bet taip ne. Ne? Vis dar darbus... neplauti tie indai. Jinai nešiplauna patys. Ne, žodžiu, žinai, eis jie iki Kudirkos aikštės, tada parašytės šventinę programą. Šventiniai programui tai koncertai. Jeva Zasimauskaitė, ta, kuri Eurovizijai dainavo. Ai. Kad žinojau, kad nežinosi tiksliai. Tada kažkoks, tada yra Edgaras Lubys, ne kažkoks tikras Edgaras Lubys. Ai, aš šitą tai... Ir parašyta, bei kiti. Kiti bei tai tikiuosi kiti. Galbūt geriau negu Ažoliuko choras. Gal... Nu, niekad neklausiau grupės kiti. Nu va, bus pirmas kartas. Okei, okay. Gal dar kažką turi, bo aš pasuoju, šią laidą aš atostogauju. O, I have more. Wow. Wow. Žodžiu, tada aš galvau, kas dar vyksta tą savaitę, žinai. Nagi. Tai birželio 29. 29 birželio.
Limino kaime. Ten ežeras galbūt. Aha. Čia ežeras kaimas. Būt. Čia maždaug tarp Anykščių ir Švenčionių. Ok. Lietuvoj. Lietuvoj. Aš supratau tai. Labai gerai. Labai, jau labai tikiuosi gerai. Tikiuosi ir mūsų klausytojai suprato. 29 dieną prasideda Secret Forest Festival. Secret Forest Festival. Kaip tu manai, kas ten yra? Kažkokia malsonų ložė. Ne, tu neteisus. Tai yra elektroninės muzikos festivalis. A, matai, per daug laidų vedėjų per daug klausiau. Kažkokios konspiracinės idėjos galvoj. Tai kažką tai girdėjau. Aš žinau, kad aš tiksliai pats nežinau, kas ten tokio bus. Nes ten jie negausi turi tos info. Ten, bet ir buvo vien didžėjų surašyti. Mhm. Bet buvo parašyta Eclectic Tribe Scene. Taip, tarp prie vienos scenos. Tai bus dvi scenos ir viena iš tų Eclectic Tribe. Tai aš tiksliai nežinau, kas čia per velnevą. Koks šis stilius. Bet čia bus maždaug, maždaug aš įsivaizduoju taip, techno ir elektronikos mišinio kažkokia atraiža. Gali būt, eclectic tai dažniausiai reiškia keistas. Nu tai bingo. O kadangi... Žodžiu, skamba visai įdomi iš tikrųjų. Nu. Man asmeniškai. Nu, aišku, 25 eurai. 25 eurai? Pigiau negu karklė. Pigiau negu karklė, bet nu, eclectic tribal music. Nu, aš žinau, kad tau ta kaina sukels nepatogumą. Nu taip, aš kaip podcasteris. Taip, prakeikta socialinė nuoruka. Taip. Žodžiu, tai aš galvau, žinai, aš rasiu tau nemokamą renginį. Na, aš jau susidomintas. Žodžiu, 25 dieną, tai yra pirmadienį. O dieve mano. 18.30. 18.30? Kalnų parke. Kalnų parke? Vyks burbuliatorius. Taip. Burbuliatorius! Čia beveik kaip podcasteris, ar ne? A tai ten visi pučia burbulus, ar ne? Taip, bingo. O, tai visai smagu. Esi jau gal buvęs? Aš nežinau, gal ten ne tai buvo, bet Lukiškių aikštį kažkaip tai buvo vienu momentu, bet čia prieš kelis metus užėjęs... Labai daug kas pūtė burbulus ten iš šautuvų, iš tokiom lasdeliam didelę virvę tokia pasidaro kilpą ir pagauna vėją. Burbulas milžiniškas gauna, į kurį vaiką įdeda. Taip, tai tu visiškai teisus. Ten tas pats festivalis. Tas ir buvo, ne? Kažkas nes jisai, tipo, prie jo parašyta buvo, kad jo tikslas, kad miestelėnai atrastų daugiau vietų miesto. O štai jis ir vyksta kasmet vis bele kur. Mieste, žinai. Nu ja, iš matai, tada buvo Lukiškio aikštė, kai dar jis senesnė modelė buvo. Nu, o dabar Kalnų parke. Kalnų parke. Tai čia lipant ant trijų kryžių kalno, tas parkas, man atrodo. Man atrodo, ne. Ne? Man atrodo, tas nuo Olandų žiedo leidžiantis žemyn. Ar tikrai? Štai ir dilema. Tam, pam, pam. Let's Google. Google, Google. Nu, Kalnų davai, parkas. Nu, mes nenorim žodžiu, jūsų, kaip sakant, apgauti, nes čiagi laidų vedėjai. Taip. Be aišku. Andriu, tu papasako, ką nors. Jeigu kartais jūs nesugebėsit nueiti iki Kalnų parko, o daeisit tik iki lofto, tai ten garbanotas busistas gros pirmadienį. O, garbanotas busistas. Nu, dariukai, sorry, neradau geresnės muzikos tau. Nu ištikimas klausytas, visą laiką paraklauso. Žiūrėk va, Wikipedia, Kalnų parkas. O kodėl tu nepaspaudi Mapso? Nes taip įdomiau, Andriau, nu. Va, nes noriu supažindinti, žinai, gal kurie nors klausytojai ir iš kokio nors yra... Balbieriška. Balbieriška ar Kėdainių, tai susipažintų, žinai, va. Žodžiu, Kalnų parkas, parkas šalia Vilniaus senamiesčio, kuris sudaro kelios kalvos trijų kryžių, ant kurios stovi trijų kryžių paminklas. Tada Stalo kalnas, Gedimino kapo kalnas, Bekešo kalnas ir, žodžiu, aš buvau teisus. Tu buvai teisus, aš buvau neteisus. Tenai lipant ant trijų kryžių kalno yra tokia. Yra. Šalia dauba, kur ten... Aš aišku nemaniau, kad ten ta, bet pasirodo ta. O pasirodo, aš geriau žinojau. Dar įdomiau, kaip tada tas kitas vadinas, kur aš sakiau. Bet neaišku, bet čia kitą kartą. Čia kitą kartą palaikom intrigą on laidų vedėjai. Pirmas pakliuvo po ranką. Staigus konopkės paspaudimas. Taip.
Nu, ką? Žinok, gausiai tu čia radai tų renginių. Aš daugiau neturiu. Aš esu užtikrintas, kad dabar visi mūsų klausytojai žinus, kur jiem eit. Kur eik tu? Jo, eikit jūs visi tenai, kur Andrius pasakė. Apturėkit gerą laiką. Aš nežinau, ar mes baigiam šitą segmentą to pačiu džinglu. Ar bent jau šitą kartą, kad pasidžiaugt galim. Davai, šį kartą tik. Nes Andrius taip gerai grojo. 1, 2, 3 ir... Aha. Yeah. Eik tu! Va ten, kur pasakiau, ten nereik. Jo, eik tu. Tai va. Nu, smagu, smagu. Va. Kas toliau? Kas toliau? Aš jau pasiūstas kažkur tai jaučiuos. Nu. Aš ne, kadangi čia buvo labai informatyvu. Informatyvu. Galvoju, mes galim pradėsti tradiciją ir pakalbėti... Apie įprastą temą? Ne, galvoju apie tai, kad, žinai, kaip klausim visą laiką. Nu, kaip sekas? Kaip sekas. Nu, kas įvyko. Jo. Tad aš galvoju, va čia irgi yra tas laikas. Nu, gal... Aš jau turiu spaustą, ne? Jo, jau turiu spaustą. Tikiuosi. Ypatinga diena. Kažkas įvyko. Savaitės nuotykis laidoje. Žinai, labai įdomus jausmas. Šitas džinglus leidžia. Labai įdomus jausmas. Bet man visai patinka. Tai va. Džiaukitės, klausytojai. Laidų vedėjų laida pasidarė ne vienas monotoninis pokalbis apie tą pačią sušiktą temą. Dabar mes jum papasakosim, ką mes veikiam. Su visais savo kurtais muzikiniais intarpais. Nu ir galbūt ne savo, bet nesvarbu. Nu, autorinių teisių pakankamai... tikiuosi, mes nepažeisim. Nu, čia tai jau buvo tikrai originalu. Čia mes nebent savo pačių copyrightą galim. Oi, ypatinga pačių... diena. Jo, nes... Kažkas įvyko. Ypatinga diena. Nu, čia mūsų... Kada nors mes įrašysim pilnai šitą mūsų super triple hit hitą. Cheesy as fucking creepy. Reikia žodžius biški paderinti ir bus tvarkoj. Kaip sakant, kad ir įmotusi. Taip. Nu, taip. Tai Andriau, kaip tau sekėsi? Ką veikiai? Normaliai sekėsi. Normaliai? Bet ar tikrai? Bet žinai, aš vis tiek turėjau vieną įvykį vakar. Vakar. Taip nuspręsiu, vakar. Nu, gerai. Žodžiu, nu, reikėjo, žinai, važiavau iki Marijampolės. Marijampolės. Žodžiu, žinai, nu, kur važiavai, mašinos pirkti ar kokį? Ne, žodžiu, važiavau, sako, neveikia kameros. Neveikia kameros. Nu, reikia, žinai, aš prisikrovau viską, ką galėjau, kas manoma, realus variantai, žinai. Nu, rašymo įrenginys, kameros, maitinimo šaltinius, žinai, galiukai visokie. Nu, jo, prisikrovau, laidą turėjai. Ne, šitas nereikalingas. Kaip tai laidų vedėjų laida nereikalinga? Dar, laidas dar nekart nebuvo reikalingas. Ja, nes jos pravedam iš anksto. Taip, tai žinai, neveikia. Nu, atvariau, bėda. Žinai, iki Kauno atvariau, viskas čia kibriki. Na, ir tada ties Kaunu, nu, prasidėjo eismas keistas. Mhm. Taip, žinai, taip, pagreitėjom, lietom. Toks kažkokia nesąmonė, žinai. Ir tokia košia mašin. Nu, man nepatinka, kai tai būna. Jo, tada, žinai, didesnis posūkis. Stresas kyla. Didesnis posūkis ir aš žiūriu, žinai, kas vyksta priekyje. No. Ir kas gi? Ir matau žiburėlius. Ir tokia haki spalvos mašinų kolona. Taigi pranešinėjo per žinias, kad birželio mėnesį bus padidėjęs nekraujospūdis. Kareivių srautas keliuose. Tai va, žinai, važiuoja, viskas okei. Okay. Atrodo, nu važiuoja. Bet kelias yra dviejų juostų. Dviejų juostų. Bet kažkodėl mielas pareigūnas nusprendė, kad antrą juostą lenkti tos už smagios kolonos negalima. Ir jisai visi, žinai, pavažiuoja iki vidurio kolonos, visi jau pradeda, žinai, bėgėtis ir jis tada lėtina specialiai ir, nu, ir, kaip sakant, visi lieka vėl už jos. Tai jis taip toks, kaip kamštis gavos, tikras kamštis. Jisai padarė kamštį. Siaubas. Toliau mes varom, nu okei, važiuojam.
Ten yra kelias taisomas, nes kaip žinai, pagal Europos Sąjungos visus bairius, jie turi Lietuvą nuo Lenkijos iki Rygos, kaip sakant, mes varom asfaltą. Jo. Vadinasi, aplink Baltiją, žinai. Taip. Tai žodžiu, nu, ten prasidė, ten yra remontas. O kaip visada? Nu, aišku, su ta kolona dar smagiau. Da greitis tikrai nedidesnis. Matyt, pieškom būtum greičiau nuėjęs iki... Jo. Žodžiu... Kapsuko. Kokiu 50 km važiavau taip už tų. Jei. Yeah. Toj košį, kakaliošį. Taip, 5 valandas. Nu, ne 5, bet žinai. Ten viskas buvo ant tų. Žodžiu, ant galo aš privažiavau prie tų. Nes, nu, žinai, vieni nusuko, kiti nusuko. Jo, ir tolikai tas... Vėl praplatėjo kelias. O, jau, žinai, kiek juostų. Jau pasidarė dvi, jau pareigūnas nusprendė praleisti visus. Eik tu. Žodžiu, pradėjom pralidinėt. Nu, geros širdės jau, žmogus. Geros širdis. Suimė jį kažkas. Žodžiu, gal infarktas buvo. Gal šiaip, kaip sakė, kasdieninė trybė. Žodžiu, pradėjau lenkt. Ta visa kolona, bokiškai, žinai, traktoriukai. Nu, žinai, technika. O tai iš kur dar, žinai, jeigu, kad ir lietuviai vairuoja, nu. Pirko, iš kur visi perka mašinas Lietuvoj? Žodžiu, važiuojam, važiuoju, lenkiu, nu, ten nebuvo tankai, dar kažkas, toks daugiau grūzas, nu, ta prasme, šovinių tokie dėžės. O, tai reikėjo gal šautuvų, paprašyti duotą. Ta prasme, kažkokie, nu, grūzovikai, konkrečiai, šukliam vežtinai. Ir... Pačiam prie kitos kolonos buvo du traktoriai. Du traktoriai? Bingo. O kam? Du traktoriai, aš paskui pagalvojau, ar čia lietuviški traktoriai kas nemoka? O... Tipo, kam iš Vokietijos atsivežti traktorių? Nu, žinai, gal jie tikėjosi tokių kelių kaip Rusijoje, kur ten pats turi išsikast. Nu, klausyk, bet nesąmonė. Nu, nesąmonė, Europos Sąjungoje. Jau vis tiek man... traktorius. O, man buvo keista, žinai. Tai gal jie čia, žinai, kažkokią varkę suką. Tai, gal? Perparduos, uždirbs babkių, žinai. Namo važiuodami nusipirko traktorių. Jie sako, čia papigiai čia kažkaip mes. Nu. Johnny Deere'ų naujo. Eki, tam brangiai kainuoja. Va, žinai. Nu, žodžiu, čia, sakyčiau, jau būtų neblogai. Bet tada, nu, nuvažiavau į kitos vietos, kur man reikėjo. Tas gedimas buvo, nu, aš atvariau jau, žinai, taisyti. Mhm. Žiūriu, kad nerodo, aš ištraukiu monitorių, įkišu jį atgal ir viskas veikia. Suprantu, čia labai dažna bėda mūsų abiejų matyt jo. Darbo srityje, tai yra, išjunk ir įjunk. Jo, maždaug, bet yra toks skirtumas, kad tu tai darai ofise, o aš tai darau per Lietuvą. Jo. Nu, jau, žinai, buvau jau toks ganėtinai nepatenkintas, kad taip, kaip sakant, reikėjo. Bet žinai, kas pralinksmino galą? Nagi, kas? Tai, kad Marijampolė važiuoju, ir buvo tokia mero reklama, žinai. Taip. Jisai, žinai, visas toks, fotoshopintas. No. Ir parašyta, ūkiškas meras. Voba. Ir aš nusprendžiau, kad čia, vat, ir mano savaitės įvykis. Ūkiškas meras. Gal ir gerai, ką? Todėl tie traktoriai ir važiavo. Dovana merui, if you know what I mean. Nu va, o koks tavo šios savaitės nuotykis? Šios savaitės nuotykis. Jo, papa, tylos minutė čia paminim. Žinok, tokia savaitė visa atrodytų vienoda, bet visa labai užimta. Tai čia toks visa savaitė nuotykis. Važiavau... Tarkim, su autobusu, kur nereiks lenkti kojų. Jo, važiavau su autobusu ir ten nereikėjo sulenkti kojų, nes nebuvo vieto atsisėsti, kojos tiesios stovint. Ir taip pat man išseikvojo visos babkės Vilniečio korteliai, tai teko pirkti talonėlį už eurą. Oh. Pirmin ir atgal, nes kai grįžinėjau ūkios, kai jau buvo užsidarę. Tai taip, žinai, bet važiavau į senukus, užsipirkau tiek visokio šlamšto, kad tai dabar, va, kaip sakant, oi, įsivaizduoji, aš ką tik suvokiu, kokią dabar padariau klaidą, intro. Sakiau, kad būtė Karoliniškis. Nu, no. Tai čiagi būta studija. Pesdėt. Far knuckled. Sugadinau visą podcastą. Visą. Nu,
Nieko tokio. Nieko. Klausytojai, jeigu, kaip sakant, kada nors kilto bejonė, tai niekad nebūna, kad mes įrašinėjom ne studijoj. Visą laiką mes įrašinėjom studijoj ir jeigu netyčia aš nepaminiu, kad studija... Tai čia vis tiek studija. Vis tiek studija. Net jeigu jis įsakys baloj, tai vis tiek tai bala, per brūkšnelį studija. Taip, nes jeigu mes atėjom, tai jau studija. Taip, tai dabar vat, iš visom šitom prekiam apsikrovęs, aš čia tokį remontą darau, kaip sakant, visą laiką tvarkausi. Čia yra, kaip sakant, Sizifo darbas, darbas be galo. Tai va toks mano nuotykis, ploviau, valiau, važiavau ir dirbau tarpais. Nu va. Tai nieko gero. Nu, bet kažkas įvyko. Nu, jo. Nu, šitą savaitę nėra ta tokia, kur aš galėčiau pasigirti, kad nu, dar, buvau kokiam koncerte ar panašiai. Bet buvai burgerių kepime. Jo, nu čia žinai, buvo visos savaitės tas toksai, kaip pažyba. Epopėja. Jo, ir vat, kaip sakant, pasiliekus jam pabaigos, žinai, tokį, vat, kad būtų saldus ataskonis burno įlykės, tai vat, pas tave, Andriau, koks tu geras, pakvieti į svečius ir kepiam burgerius ir net bandutes ant laužo deginom. Ir cukinijas. Ir cukinijas, ir paprikas. Ir sūrį. Ir net sūrį, ir aš net sūrio biškį įmečiau į patį laužą, kad smagiau. Kad skaniau būtų laužas. Jo. Ir padą žadėjo man burgerius. Žiūrėk, burgeriai tai pasakiški. Burgeriai geriai žiauriai gavos. Tikrai net... Visai nesuprantu, ką mes darim, bet gavosi gerai. Ir galvoju... Taip ir toliau. Nu, aš tai tokius burgerius, tai kiekvieną dieną, nu kaip, ne kiekvieną dieną, bet jeigu būtų pasirinkimas kiekvieną dieną tarp McDonald'o ir tavo, tai tavo, ja, tavo kažkaip daug skanesnių. Bet tikrai geras gavos. Jo. Ta prasme, mėsa buvo ir visai sultinga. Taip. Tas sūris geras buvo. Nu, ir padažą užsidėti, ir daržovės, ir tas bandutės labai atrodo, skanios. Cukinija atrodo nesąmonė. Jo, aš, bet, ne, aš šiaip niekad... Taip gerai suėjo. Nekenčiau cukinijos, kaip šiaip, nu... Tai tokia kažkokia tai košė makalošė, nes visokia ištraškina. Bet vat ant laužo jį tokia... Mm, geras. Kaip, tu žinai, nesijaučia jos smarkiai, bet nu... Prideda skanu. Masės. Jo, masės dadeda, bet nėra, kad... Man kažkodėl ta tokia vat troškinta, virta cukinija labai tokia... Ne, bendrai cukinijoje yra toks produktas, kur toks nes, nėra, jis toks beskonis. Jo, va, beskonis. Bet ypač, kai... Man kai išverdai tokia kaip, nu, nežinau, ne, neapetitiškai tampa. O čia vat buvo super. Andriau, aš nežinau, ką tu ten dėjai į mėsą. Įsivaizduoju, kad kumina ir paprika, ir ruskai ir pipirus. Jo, žinok, tu viską, eik tu savo, koks tu didės didmeisteris. Viską įminė iš kart. Žinai, pusė buvo skonio receptai, receptoriai padėjo kitą pusę, kad tai tave pažįstu. Neturiu daugiau fantazijos, turiu tris savo firminius. Na nieko, gal praplėsi kada nors savo. Praplėsi, cinamą nadėsi. Nu, o ką, žinau, gal ir visai nieko. Gal ir būtų įdomu. Kardamonai, visokie muskatai. Žodžiu, jo, čia buvo pats geriausias savaitės įvykis mano. Bet šiaip savaitė tokia užknisanti. Nu va. O kaip šitą segmentą irgi baigiam su džinglu? Nu šią laidą jubilieninę tai galim. Davai, davai. Ypatinga diena. Kažkas įvyko. Savaitės nuotykis laidoje. Bet tik šitas geras džinglas. Kabina. Jo. Norisi ant galo tokias jazzy hands padaryti. No. O tai yra tas keistas, kad aš tavęs negaliu įdainuoti. Save atitaikau. Nu, aš irgi šitą nesuprantu. Labai keista. Nu, nieko, tai yra normalu. Normalu. Ta. O kadangi normalu, reikia atšvest. Andriau, kur mums švest? Bare? Bare? Jo. Kad tu... Ką tu nori, ta prasme, ką tu turėjai galvoj? Man čia palės džinglą kokį nors? Aš nežinau. Gal tu nori džinglą? Tu nori dar vieną segmentą? Slaptą segmentą? Taip. Ar mes prinokom? Ar mes... Ne. O, mes net pasitaisom. Pasitaisom. Labą dieną. Taip. Aš tai. I will do it. Pradžiai intro į tą segmentą. Jo, Mindaugai. 3, 2, 1 ir... Oho.
Praėjusią savaitę laidų vedėjų laidoje Mindaugas prašė merginų jam parašyti. Kaip jam sekėsi tai daryti? Ar jam kas nors paskambino? Tikriausiai 9 galybės pasimatymų per savaitę turės Mindaugas. Turi daug ką papasakoti šitame fronte. Bet kaip ten sako, ne, paklausi, tai nesakyš šitą vienišą gyvatę. Ir šiaip merginos. Mindaugas tikrai jau subrendęs vyrukas, todėl ir gaiš šitoje rinkoje nesilaikys. O gal jau jis nebe rinkos dalyvis? Sužinosite. Va taip. Kai aš papasakosiu. Kai Mindaugas papasakos. Aš žinok, jo. Savaitės pradžioj, žinai, visas liūdėjau, verkiau, vat. Verkiai. Darbais apsikrovęs, žinai. Nu, viskas užknisa. Viskas. Nu, bet po to, žinai, kaip krintanti žvaigždė, vat skambutis. Mane nustebino. Žinai, pasiėmiau ir atsiliepiau. Ir sakau, alio? Taip, alio? Kaip pasakai? Kas čia skambina? Mama, didžiausia gerbėja! Mama? Kas dar? Nu, tu žinai, tu sakai, parašykit man merginą. Nu, tai taip. Tai galvoju, imsiu ir parašys, paskambinsiu ją. Aš kur tu mano numerį gavai? Nu, aš manau, kad man pasisekė. Atspėjai? Aš nežinau, ar tai yra gerai. Labai gerai, papolė. O koks tavo vardas? Mano vardas... Rosita. Rosita? Lauk, aš... Ar tu iš mokyklos? Ar tu mokys Karoliniškių gimnazijoj? Nežinau. Kiek tau metų? Iš balso tai kokius 3. Nespėj, a mano balsas nesivysta. Turiu genetinę ligą. Užjaučiu, matyt. Kaip sakant, nu, visiems pasitaiko. Na tai, o ką tu norėjai, nu, kaip sakant... Kodėl skambino, taip? Jo, aš žinok, man tai... Neįprasta. Klausau, 9 laidas ir dar nulinė. Visą žodžią paklausau ir galvoju, tas Mindaugas. Seks bomba. Na, vaikiau. Jo balsas, jis iškart mane užveda. Negali būti. Aš iškart užsivedu ir trenkiu praeinančiai bobotei. Aš gailiuosi, kad šitą balsą naudoju dabar. Tikiuosi, neužsigaus jokia babutė. Bet, nu, Rosita, sakyk tu man, o kur tu gyveni? Aš gyvenu netoli tave. Tu turi balkoną. Turiu. Bet aš po juo ir gyvenu. Tai tu balkonė ar bute po manim? Balkone po tavim. O ta babutė, kur po manim gyvena, žino apie tai? Esu įsitikinus. Nu gerai, žinok, čia darosi pakankamai creepy. Jo, bet vis tiek į pasimatymą reiktų nueit. Nu jo, reikėtų. Aš sutinku. Su dviem rankom ir dviem kojom. Tai super, man daugiau ir nereikia. Apgalvos nereikia? Ai, bus dar tų galvų. Bet žinok, priedo turiu gerą galvą. Su daug garmanu, net 5. 5 garmanu? Oi, tu čia, nežinau, 3 daugiau negu mano praeitą draugę. Tu turėjai draugių? Ne, būtent. Ai, žiūriu, mes jau pradedam galvot vienodai. Taip, mes turim daug ką bendro. Pavyzdžiui,
tu nešioji kojines vakar. Šiandien aš jas nešioju. O, ne. Mm. O gali prieš gražindama išskalbt? Nu, gerai. Ah, tu tokia šauni mergina, blamba. Nu, taip. Gal sakau, kada nors... O nori vakarienės? Vakarienės? Pas mane, balkonė. Žinok, o kaip tu ją pagaminsi? Ar tipa pizza bus? Ne, tu išneši šiukšlės, aš surenku ir tada vakarienė. Kaip sakant, ekologija. Aš žinau, gal tu geriau pas mane teika? Tu darysi vakarienę. Jo, aš turiu šaldytos lydekos. Šmoto. Aš jau lydos nuo lydekos. Lydeka irgi jau lydos. O jinai sušaldyta? Na tai dėl to ir lydosi. Labai gerai. Labai gerai. O tu mėgsti bulvytės fri. Ne, man tik brangios patink. Gerai, tai tokias ir pirkau. Labai gerai. Neužtaikiau ant akcijos maksimui, taip teko pirkt brangias. Nu, tai žinok, aš tavęs laukiu, kada tu laisva, aš... Aš laisva tada, sekmadienį ketvirtą. O, nu, teks Andriu paskubinti išeiti iš laidos, bet manau susitarsim. Ajo, aš manau susitarsim. Jo, nu, dėl tavęs galiu... Skesti ugnyje? O gal mano klevyje? Mama! Norėjau sakyti, išprašyti draugą lauką anksčiau, bet gerai. Žinok, man jau darosi karšta. Nieko, bus dar karščiau. Sakysiu, ne verba muša, aš mušu. Oi, laukiu, nesulaukiu. Nu gerai, tada tai... Na gerai, man jau laikas. Tam balkone pelės atėjo, reikia su jom kortom pažaisti. Ai, nu gerai, neužlaikysiu, aš irgi turėjau darbų, kaip sakant, va, būtent printeriui kasetę keičiu, tai gerai, iki... Iki kas? Vau, tai toks buvo tavo pokalbis? Jo, gerai, kad telefone aš nusistatęs, kad įrašinėtų. Nu tikrai, kad čia gerai. Nu, tai... Ne kiekvienam tai pasitaiko. Nu, aš nesuprantu, iš kur... Kaip galėjo... Aišku, aš pasilieku, žinai, langą pravertą, kai miegu, nes, nu, dušna, žinai, bet, nu, aš nežinau, kas ten per plonumą mergina turėjo būt, kad įlystų pro Nu, pagal balsą, tai buvo labai plona mergina. Nu, bet žinok, jinai tau tiktų. Jinai tokia pat keistumo. Jo. Vat, aš dėl to ir, žinai, laukiu, vat, sekmadienio, vat, gerai, kad mes susitarėm, vat, tau pavyko perdirint laiką, kad penktadienį įrašinėt, nes 22 yra penktadienis. Taip, nu, matai. Tai, jo, tai vat būtent tai ir yra, kodėl aš sakiau, kad būsiu užsiemęs, žinai, tai reikia, žinai, vis tiek išsivalyt dantis, grindis. Keptuvę. Keptuvę, jo. Lydekai paruošt. Gerai, kad, žinai, dar liko gabaliukas, nes ten, kai sakiau, kad jau lydosi lydeka, tai aš ją ir suvalgiau. Tai reikės va rytoj išsitraukti, kad vėl atsilaidintų. Na nieko, aš manau, tu spėsi. Jo, aš, žinai, jau būsiu pasiruošęs jau ne pirmą kartą, kaip kepu žuvį. Visai neblogai gaunas, jeigu, taip, žinai, leisi man pasigirti. Jo, tai taip, žinai, visai normaliai. Tai vat, laukiu, nesulaukiu. Aišku, žinai, tie tokie vat, dabar gausias vos ne aklas pasimatymas, aš taip iš esmės tik pagal balsą žinau, nu, ko tikėtis, tai jeigu netyčia nepavyktų, aš nežinau, ar... Tai taip, tu dar, jeigu kartais ta mergina neteitų, tu kvieti jo, ją ar... dar kartą tau paskambinti, ar tu kvieti daugiau arba, jeigu banelį tau paskambinti. Jeigu man nelabai bus tokio, žinai, mano skonio. Žodžiu, aš tikiu, aš... Įvardinsiu taip. Tu norėtum, kad tau ir toliau panelės reikštų dėmesį. Jo. Su jeigu galima, drąsą. Jo, kaip nors, nežinau, to pačiu mindaugas@minsk.lt paštu, arba, nežinau, kad ir mūsų laidų vedėjų Facebook'o puslapyje, nežinau, susikurkit kokią anoniminę paskyrą, jeigu jau nenorit ir
taip, kaip sakant, labai akivaizdžiai, kad nes ir Andrius taip, taip, taip. Mato. Ne, aš bijau, kad Andrius gali nuvokti nuo manęs, žinai, nukreipti. Ne, aš turiu savo merginą. Tu turi savo merginą, bet gal tu net nori, kad aš turėčiau savo. Oi, ne, aš norėčiau, kad tu turėtum savo merginą. Ah, nu tada nuraminai. Tada, tada galite rašyti mums į Facebooką, net ir YouTube'o komentarą galite parašyti. Visur, kur tik tai norit, nes žinot, pas mus daugybė spamas. Jo, spamo kalnai, bet, kaip sakant, jo, rašykit visur, aš susigausiu juos, ja, susitarsim. Aš manau, jisai susigaudys ir dar netgi gal ir vėl kitoj laidoj parodys. Jo, jo. Arba bent jau papasakos, kaip jiems sekėsi. Jo, aš nežinau, ar, kaip sakant, čia tai buvo unikalus atvejis. Gautų mano telefono numerį, aš net pats nežinau, kaip pasižiūrėti telefone. Ten reikia knystis per meniu, man atrodo galima. Bet, nu... pas mane rašo, kai einu į adresų knygą, rašo iš karto viršui, my number. A, pas mane ne, pas mane reikia ten eiti SIM kortelės nustatymai, tai čia aš nežinau, kiek šita mergina ruošės, kad aš šiaip neatskleidžiu, kur aš randuosi, žinai, kur tas būtų studija. Bet kaip jie čia įlipo ir kad aš negirdėjau, na, aišku, žinai, gal aš mėgu kietai. Bet, nu, čia tai yra unikalu, taip. Andriu, unikalu. Ne, čia yra unikalu. Aš tai... tavo panelė, kai tu susipažinai, taip darė? Nu, per langą nelipo. Tai va, va. Bet laišką atsintė per paštą, tarp kitko. Mm. Rimtai, buvom aš tik... Aš tai mėla. Jo, buvom tik susipažinę ir paštu atsintė. Aš nežinau, kodėl aš adresą pasakiau. Iš esmės čia kad laišką buvo... gautum? Ar tipo, kad aš... suprastu, kur atvažiuot? Nu, aš, žinai, wink, wink. Tada, kai... Klausia, koks tavo adresas, pas mane vis laik būna mintis, taip toli gyvenu, peškom neateis. Na jo. Ir taip drąsiai duodu, žinai, jo. Na jo. Taip, visą laiką kažkaip drąsiai daviau ir paskui taip pagalvau, kai tą laišką gavau, kad, žinai, nebuvo pats spartingiausias sprendimas taip iškart, bet buvo fainai. Čia buvo pasisekė fainai. Gerai, bet šiaip vaikai taip nedarykit. Jo, nes galbūt ta mergina yra kažkokias teroristinės... Vyras. Arba barzdotas vyras, arba teroristas, kuris jums atsiūs juodligės vokelį. Na, arba šiaip kokią nors organą kitą. Organą, gal kokį inkstą, žinai. Pirštą, pavyzdžiui. O, aš, štai, čia vaiko pirštas. Pavyzdžiui, bus ant voko užrašyta nagų rinkinys ir bus, žinai, 20 nagų. 20 nagų. Visi žodžiu. Visi, vienas komplektas. Nu, vienas komplektas nagų. Tai va. Bet, žinai, dėl to, kad tau pasisekė šią savaitę ir kažkas tau paskambino, aš manau, reik pereiti prie normalios temos šventės. Jo, atšveskim visą šitą, kaip sakant, ultra, turbo, mega, super, duper savaitę. Jo, tai... Ir ypač laidų vedėjų 10 laidą. Taip, kuri kaip... Jubilėjus! Golaso! Turėjau vedėjį. Golaso! Yes! Nu, bet žinoma, matai, kiek iškart žiūrovai mato, žiūrovai klausytojai, nes nežinau, kaip vadint per YouTube'ą, žiūrovas. Produceriai. Žodžiu, mato, kaip čia daug segmentų atsirado. Jo, ir jų gal dar daugies. Gal tikriausiai. Kaip mielės tai baisiai, palaustatiniai. Taip, mūsų fantazijai ribų nėra. Nu ir žodžiu, dabar apie šventės. Turi kokią nors įdomią šventę? Jo, Velykas. Rimtai. Jo, jokauju. Žinok, atsidariau aš... Kaip visada, žinai, greitai besiruošiantis, tai vakar, prieš užmiegant, jau knapsėjau tiesiog beskaitydamas. Tai žinok, radau tą tavo, aš nežinau, rašiau, žinai, celebrations, kas matyt būtų šventės lietuviškai. Jo. Bet vis tiek, žinai, visur meta festivalius. O mes apie festivalius jau kaip ir šnekėjom. Tai va toks... Tai radau tavo tą japoniškoj metalinio falo festivalį, žinok, įspūdingas, būtinai reik nuvažiuot. Aišku, ten visokie tai tie mūsų prisporto temoj. Aštunta laida, ne? Liktais. Jo, aštunta laida, sportas, buvo tas ridenimasis nuo kalno, sūrio vyjimasis, irgi čia šventė. Tai, žinok, ką žinau, kažkokias tai... Jau regėtos, jau matytos. Nieko nustebint neradau. Nu, aš, žinai, aš lygiai taip pat kaip ir tu. Ar čia norėjai tęst? Ne, tu dabar. Žodžiu, irgi kaip tu ten pradėjau rašyti celebrations, paskui galvoju, žinai, visur meta festivalius, tai gal tai rašysiu festivals. Nu, nes pagal, kai sako, pavyzdžiui, Vilniaus šventė, tai jo, vis tiek realiai kaip festivalis. Vilnius fest. Taip, Vilnius fest. Vis tiek festivalis ant galo. Nu, rimta šventė vieną dieną nevyksta, kaip sakant.
Jo. Rimta diela, tai kaip jau kaip sakant. Kai užgeri, tai užgeri. Jeigu jau būna, nu iš tikrųjų, ką ne, kai užgeri gerai, tai kitą dieną nepaini. Tai kaip ir irgi dviejų dienų festivalis. Nu jo, bent jau vairuoti tikrai negali. Jo, tikrai negali. Susimirksėjom. Žodžiu, tai aš radau tokį. Pradžiai europinė versija, žinai. Yra Festival of the Pig. Kiaulės festivalis. A, ok. Žodžiu, kas met, rugpjūtį, Prancūzijoje, vyksta kažkiam kaime, žinai, taip. Pietų Prancūzijoje vyksta. A, le oui, oui. Jo, jo, švenčia, oui, le pig šventė. Le fest de krukriu. Le fest de krukriu. Na, tai galvau, kas čia per nesąmonė, žinai. Nu, ten, žodžiu, kiaulių parodos būna. Valgymo konkursai. Visų kaip ir visur kitur, žinai. Smulkus visokie nesąmonė, žinai, kaip būna visą laik festivaliuose. Ten, nu, kas aukščiau pašoks. Nu, taip, kas tokia, žinai, pramogos. Jo, kaip visą laik, visą tai, žinai. Bet čia viskas susieta su kiauliam? Kažkas, aš taip supratau, žinai. Nu, bet. Aš jaučiu, kad valgyti tai kiaulę, turėjau meni. Tikėkimės. Bet kur nu, visas yra kur, įdomumas? Kur cinkelis? Cinkelis yra. Kad ten yra, niekam tai visą tai neįdomu, kas ten prieš tai. Ja. Svarbiau yra French Pigs Squealing Championship. Žodžiu, kviksėjimo čempionatas. O spiegė, kaip čia nežinau. Žmonės. Spiegė žmonės. Taip ir yra. Žodžiu, dalyvių tikslas pamėgdžiuoti garsus kiaulės. Įvairiose kiaulės gyvenimo situacijos. Tai aš žiūrėjau per YouTube netgi. Žodžiu, ten žmonės, žinok, netgi po dvido ateina. Ir vaidina, kad gimdo. Vaidina, kad pavyzdžiui susitinka. Vaidina, kad, kaip sakant, toj bus meilė gims. Tarp, wow! Matai, va, žinok, tarp tų kiaulių. Ir ten žviegia. Ten nerealiai. Juokiasi. Visi nerealiai. Nes tai be galo juokinga. Ir visi dar dažniausiai, jeigu ten eini, tari tokia nesąmonė, tai būni jau apsirengęs kaip kiaulė. Ai, nu, tai, kaip sakant, dress kodas. Bet, žinok, šiuolaikiniai vaikai negalėtų dalyvauti tam konkurse. Ar gali? Ai, nu, jie galvotų, kad jis įžeidė. Ja, būtum išvadintas, nežinau, kaip čia, rasistas gyvūnų atžvilgiu. Nežinau, žinai, bet žodžiu, tas... Bet turėjau minį, kad vaikai, nu, bent jau iš miesto, tai tos kiaulės nėra matę. Nu, kaip, nėra, bet ką, nenorėtum sudalyvau tokiam? E, nu, tai sudalyvaus visada gali, bet tai jo, kur profesionalizmas? Šitas festivalis tik turi vieną bėdą. Nu, jis kokia? Buvo atšauktas. O, ne. Bet, tu nesijaudi. Jis šiemet atgyjo. Nu, ten šiemet jį vėl atgaivino. Yes! Ir jisai dabar rugpjūčio 12 vyks. Rugpjūčio 12. Jo, ir vėl visi kriuksės. Yes! Kaip ir senovėje. Anksčiau duodavo prizą 500 eurų. Dabar aš abejoju, kad tu jį gausi, bet galėsi pakriuksėti ant scenos. Scenos? Yes. Nu, žiniek, aš irgi tokia, vat, radau šventę. Aišku, aš, žinai, Lietuvoj, šventė tai tokia, žinai, velykos, užgavinės, vėlinės, nu, tai čia tokias kažkokias, tai labai nuobodžius. Na, žinai, su metais vis tas pats. Bet, vat, kažkodėl, vat, Ispanijoje, pavyzdžiui, kur kai mes buvom, pamatėm, kad ten ha, ha, viskas taip, energinga. Taip, taip, taip. Ir šilta, ir karšta, ten daug, kaip sakant, galios iš oro tiesiog gauni. Tai vat, Ispanijoje yra ošku mėtymo festivalis. Oh, yes. Ką jame reik daryt? Nu, aš nesu užtikrintas, bet tame sripsnelėje, kur čia aš radau, parašyti, kad šį festivalį sužlugdyti bandė ir miestelio valdžia ir gyvūnų teisų apsaugos įstaigos, bet jiems nepavyko. Karšta būdo Ispanai ir toliau mėgausi mėtydami oškas. Ši tradicija skirta pagerbti jų globėjas, šventą Vincentą de Paulą. Jei rimtai metą ošką? Nu taip. Jėga. Nu tai ką, žinai, pasiėmi tą oškelę ir švyst. Kaip tai oškai sprando nenusuka? Taigi visi žino, kad oškos nenugalimos. Ai, okei. Okay. Ožiai yra šetonas, įsikūnijas gyvūne, o oškos tiesiog. Tiesiog nenugalimos. Tiesiog. Jos tiesiog. Jos tiesiog. Vau. Wow. Vau. Taip. Va,
tokie vat gyvūniški mūsų šventės. Vat nežinau, nu, nebent žinai, gal anksčiau kaime būdavo pas mus šventė skerstuvės. Tai tada nu. Vėdarus įsidarydavo, Andriau. Aha, vėl tūs tai savo vėdarais. Man atrodo, mūsų laidai gauna savo tokias... Senus bairius. Jo, tokius... senus gerus. Nu, mum seniai geri. Nu, tikėkimės... O gal kitą susivėmė. Gal reiktų Dariuko paklausti, nes jis vienintelis klausė visų laidų. Ar jam yra iš tikrųjų tie bairiai geri kai kurie, seniai geri, kaip mes sakom, ar jisai galva debilai? Gali būti. Bet aš norėčiau paprašyti, kad, žinai, klausytojai, jeigu jų tokių dar yra, mum parašytų, mum įdomu, ką mes darom gerai, ką blogai, kokias šventės gal jum labiau patinka. Taip. Nes gal kokias... žinot, kokiu nors keist, galbūt ir Lietuvoje yra šventės, kurios yra atšiauriai keistos. Man atrodo, mums reikėtų įjungti klausytojus į mūsų, kaip sakant, aš irgi tokia. Taip manau. Klausytojai. Ir pavyzdžiui, ei, ar girdit? Ne, matai, nieks neatsiliepė. Jo, tikrai nieks neatsiliepė. Ja, kažkaip teks lūktelt. Bet aš manau, kad mes galėtume pasiūlyti kai ką. Tokį, žinai... Ką? Atpildą už galvą. Atpildą? Jo. Mes galėtumegi sukurti kokį nors tokį kietą lipduką. Aš manau, kad taip. Ir duoti klausytojui, kuris pasiūlytų pačią įdomiausią šventę. Arba bent jau naują temą. Arba naują temą, bet galėtume tokia, žinai... Ai, bet supratau, tu teisus. Supranti mane? Aš tu esu... I got this. Seki mane, kur aš minu. Jo, trūksta tik lipdukų. Taip, bet mes padarysim. Aš manau, ar taip, ar taip. Nu, mes žadėjom daryti šitą reklaminį lipduką. Išjungti akcentą. Oi. Šitą. Kažkai nusispaudė mygtukas. Jo, tai kaip sakant, jo, gal ir jo. Dabar galime sakyti, man, nu, už šventę. Tokia šventė, kurios mes neminėjom. Gerai, jo, tai tu teisus, jeigu kažkas mum... Ir kuri nuneša stogą, pati geriausia. Jeigu netyčia kokie du parašytų klausytojai, kad galėtume atskirti, jo, būtų konkursas, nes laimėtų pati geriausia. Jo, jeigu jo. Vienas yra, nežinau, ar konkursas dar, bet okei. Okay. Nu, lai. Lai, bet jeigu du yra, tai jau konkursas. Ne taip sunku dar jį būtų perduoti lipduką. Ne, ant rimta būtų konkursas, mes, kaip sakant, nebūtume palaužti Dariaus, nes jis nemanau, kad ir to lipduko labai nori. Sakai, jis nepriverstų mūsų būtent jam skirt. Darytume švarų kaip FIFA konkursą. Niekada nepapirktas konkursas. Niekada jokių papirkinėjimų. Nu, žinai, tai kadangi... Na, bet gal dar kokią šventę turi? Aš dar turiu vieną. Turi. Labai gerai. Yra Azijoje tokia. Vadinasi... Ar jis su gyvūnais? Tai jie ne. A, nes aš vat buvau tokį žasų mušimo šventę Vokietijoje raidęs. Pasakok. Pasakok, aš tą patį straipsnelį paskaitysiu. Ši kasmestinė šventė vyksta Vokietijoje ir turi gan keistą tradiciją. Festivalyje žasis pakabinama už kojų ir vietiniai ją muša tol, kol nukrenta jos galva. Gerai, jinai tai... Jinai būna gyvai iš pradžių? Man atrodo. Kur tai vyksta? Plauk, aš dar nebaigiau. Vokietijoje. Deutschland. Kur, kaip sakant, civilizuota tauta. Gerai tai, kad po gyvūnų teisių gynėjų kalbų daužyti ir šventės džiaugsmu paversti tik... Ai, žodžiu, jo, leido tik negyvą žasį. Anksčiau daužydavo primuš... normaliai. Nu tai jo, senoveikiai, žinai, šiaip, nu, gyvai kankinimų muziejui. Nu taip, taip, taip. Tie žmonės, žinai, ten, tokių prisigalvoja. Ai, gerai, sakyk savo, nesu gyvūnais susijęs. Jo, žodžiu, mano nesu gyvūnas. Yra Songkran Festival. Nu, čia Azija, žinai, žodžiu, Tailandija. Songkran? Jo. Yra Tailando nauji metai čia. Alita bitoleisist. Taip. Žodžiu, per tą, ten nauji metai prasideda 13, nu balandžio 13. Jo. Jie vyksta ir, ne, palauk, ne taip, 15 diena yra naujakas. Mm-hmm. Ir prieš naujaką jie švenčia dar ir kartu pavasarį, kadangi jie balandžio mėnesį, žinai, pavasaris. Nu, ir jie rengia, nu žodžiu, miestuose visuose iš eilės kokį vandens mūšį. Žodžiu, tai reiškia, tai, kad, vyksta? Tai reiškia, kad tu turistas ar tu vietinis, niekam neįdomu. Niekam jie neįdomu. Gali bet kas tave aplaistyti. Ta prasme ateina su vandens šautuvu, su kiberu,
Nesvarbu. Su gaisrininkų šlanga. Galbūt ir su šlanga, žodžiu, paėmė. Gal net ir su dviem. Gal net ir su dviem. Belia ką sulaist. Taip, aha, tu dabar šlapias. Ja. Bet jie Tailandė tiesiog džiaugiasi. Taip, bet tai ten pakankamai šilta, ten, žinok, gal ir visai nieko. Tai, atsigaivint. Žinok, aš irgi, kiek skaičiau, ten tiesiog faina šventi. Tiesiog jo. Toks... Kaip, o čia kaip pas mus, žinai, balandžio mėnesį tave aplaistytų, tai nežinau. Į snukį duočiau. Tu tikrai į snukį ir net ne vieną kartą. Jo. Nu gerai, o, ten, tai dar turi kokią vieną. Jo, irgi tokia, žinai, vat, nu paprastesnė, žinai. Suomijoje tai yra šventė. Mat, esi girdėjęs, kad mėto savo noklas Suomijai. Esu girdėjęs, kad jie mėto noklas. Susirenka, žinai, ir turnyras. Kas toliau numes savo noklą. Va čia tai šventė. Bet čia turi būt pakankamai turtinga tauta, kad mėti telefonus, gydėvė mano. Nu, bet jie ir turtinga tauta. Na jo, ten viskas brangu. Nu, ten viskas brangu. Viskas. Bet už tai jie klauso daug metalikos. Daug metalikos. Džig. Gal va tokia... Tokios po muzikos klaus. Mes ten būtume prasimušę, Andriau. Nežinau, kodėl mes ten nepasilikom. Aš žinau, dėl kainų. Neįpirkom alaus. Jo, alaus neįpirkom, teko važiuot pas mamą. Bet po to čia irgi pablogino situacija, tai manau, į Lenkiją reik važiuot. Ten pigesnis alaus? Bele kiek. Latvijui taipogi. Ne, šiaip žinojau, kad pigesnis čia. Negalvok, kad toks asilas. Nežinojau. Kad nežinotum alaus kainų, čia būtų negirdėta. Žinojau. Kodėl galvojas fūrum čia slapta veža? Wink, wink, slaptos tarnybos. Konspiracija. Mintas mindė. Mink. Nu va. Tai va. Pasaka. Nu tai ką? Pasaka baigta? Pasaka baigta, laidų vedėjų 10 laida baigta. 10 laida. Baisiai gerai, manau, gavosi. Su mūsų naujais bent jau parašykit mum... kaip jūs manote, jo. Į Facebooką laidų vedėjai, YouTube komentarą laidų vedėjai. Arba laiduvedėjai.eu. Taip. Ai, nu jo, reiks sutvarkyti tenai. Nesvarbu. Žodžiu, varašykit mum įdomu jūsų nuomonę, kaip jūs galvojat. Ir dar labai būtų fainai, jeigu jūs dar sudalyvautumėt Mindaugo pasiūlytam konkurse, laimėti lipduką, kurio dar nesugalvoju. Jo, bus, manau, aš manau, kadangi, įspūdingo. Kadangi bus belekiek daug dalyvių, tai mes turėsim daug laiko su lipduką. Jo. O kaip sakant, galbūt mes jį atsiūsim ne iš karto, kaip sakant, kitą savaitę, bet, nu, manau, per mėnesį apsisuktume sugalvot, atspausdinti. Teisingai, per mėnesį, tai va, realu, no, per mėnesį, tai. Jeigu dabar parašytumėt, per mėnesį gautumėt lipduką. Nu, nemanau, kad tai yra blogai. Galbūt netgi ten, bent jau mūsų paliestas būtų tikrai. Taip. Bet čia svarbiausia. Tai va, žodžiu, su šitų spamų ir šitų konkursų. Sakome jum. Sakom jum iki. Iki kitos laidos. Iki kito sekmadienio. Iki kito sekmadienio. Viso gero. Čiau. Laidų.